Mikas Petrauskas apie tai, kokį įspūdį padarė kanklių leidinys, lietuviams rašė. Tie maži Kudirkos kūriniai tiek paveikė mane ir visus mūsų namus, kad dar daugiau ir su didesniu uolumu buvo imtasi lietuviškų dalykų. Praėjus 20 dešimtmečiams po nuslopinto 1863 metų sukilimo, užaugo nauja karta. Lenkų studentus ir inteligentiją užvaldė pozityvizmo idėjos. Valstybingumo kūrimą jie siejo su švietėjiška ir kultūrinė veikla. Vincas Kudirka aktyviai dalyvavo įvairiuose studentų renginiuose ir susibūrimuose. Lenkijoje plito maištingos antirusiškos nuotaikos. 1882 metais Varšuvoje buvo įkurta slapta socialistų organizacija Proletariat, kuriai priklausė vienas Kudirkos draugų. Prasidėjus areštams, į caro žandarų akiratį pateko ir Vincas Kudirka. Jį išdavė studentai, platinę socialistų organizacijos leidžiamą literatūrą. Žandarai Kudirkos bute atliko kratą, kurios metu rastas Karlo Markso kapitalas. Vincas Kudirka ir dar 5 studentai 1885 metų rugsėjo 18 dieną buvo suimti ir uždaryti į Varšuvos Aleksandro citadelę, imperinio režimo kalėjimą ir mirties bastioną. Jiems buvo iškelta byla už socialistinio turinio literatūros perrašinėjimą ir platinimą. Kalėjime, skaičiuodamas lietai slenkančias minutes, svarščiau, ką man daryti toliau. Ar verta savo gyvenimą sieti su socialisto veikla? Norėjosi grįžti į universitetą, tęsti mokslus. Žinau, kad manęs jau kaip daktaro namuose laukia tėvas, seseris. O gal ne tik savo šeimai galėčiau būti naudingas? Kudirka įsėdėjo 3 savaites kalėjime ir buvo pašalintas iš universiteto. 5 kursą jis lankė kaip laisvas klausytojas. Iš nevilties Kudirka ėmėsi drąsaus žygio, parašė malonės prašymą carui. Kai caro karieta važiavo Varšuvos gatvėmis, prasibrovė pro užtvaras ir pats įteikė malonės prašymą. Caras prašymą patenkino. Po 2 metų nerimo Kudirka vėl grįžo į universitetą. Po proletariato bylos bei kalėjimo iš esmės ėmė keistis Kudirkos požiūris į gyvenimą. Jis apsisprendė. Nerūpestinga jaunystė, pobūviai, studentiški nuotykiai nutolo. Atėjo brandos metas. O tu, paklydėli, kur iki šiol buvai? Po šių žodžių pasidarė man taip graudu, kad apsikniaubęs ant stalo apsiverkiau. Gaila man buvo tų valandų, kurios nesugražintinai išbrauktos tapo iš mano gyvenimo, kaip po lietuvių. Ir gėda, kad taip ilgai buvo apgailėtinų pagedelių. Po tam pripildė mano krūtinę rami, smagi šiluma. Ir rodos naujos pajėgos pradėjo rastis. Rodos užaugau įsik. Ir ta pasaulė jau man per ankšta, pajutau save didžiu, galingu, pasijutau lietuviu esas.
Dar viena aplinkybė, kuri mokė branginti laiką, tai aštrus pirmieji lygos požymiai. Kalėjimas Kudirkos organizmą taip paveikė, kad neliko abejonių, jog tai nepagydoma lyga – džiova. Besirengianti išvažiuoti iš Varšuvos, Kudirką užklupo smarkus kraujoplūdis iš plaučių. Čia jis aiškiai pajuto, kad jo gyvenimas trumpas ir todėl su dar didesnė energija griebėsi tų darbų, kuriuos norėjo atlikti jau kaip tikras lietuvis. Pirmieji Vinco Kudirkos literatūriniai kūriniai buvo išspausdinti 1885 metais daktaro Jono Basanavičiaus redaguojamoje Aušroje. Daktaras Jonas Basanavičius paskatino Kudirką susimastyti apie lietuviškos politinės veiklos prasmę. Vėliau tai veiklai Kudirka pasiūlė dar drąsesnių minčių. 1888 metais kartu su bendraminčiais studentais įsteigėme nelegalią Varšuvos lietuvių draugiją Lietuva. Ne visi buvo pasirengę rizikuoti. Kai buvo pasiūlyta nusifotografuoti draugijos nariams, ne visi norėjo įsiamžinti. Draugija Lietuva rengė naują laikraštį ir partijos programą, ano metu vadinamą draugystės programą. O šie veiksmai jau buvo rimti įkalčiai. Varšuvoje kilo idėja tiesti dorybės takus į Lietuvą, leisti lietuvišką laikraštį. Kudirka imasi redaktoriaus darbų, pats laikraštis spausdinamas mažojoje Lietuvoje, Ragainėje. Po metų išėjęs pirmasis Varpo numeris sukėlė didžiulę džiaugsmo bangą. 10 metų Kudirka Varpe skelbė tautos atgimimo mintis. Jis atrado naują spausdinto žodžio vertę, naują erdvę lietuvybės ir tautos vienybės idėjoms skelbti. Varpas sumaniai tvarkomas, didelis publikacijų vairumas, atsiranda skyriai su pavadinimais. Varpą redaguoti buvo sunku, kai kurie bendradarbiai nemokėjo savo minčių reikšti lietuviškai, reikėjo versti. Rašybai suvienodinti buvo sudaryti rašybos pagrindai ir išsiuntinėjami bendradarbiams. Jų būrys buvo nemažas, apie 150. Varpininkai, kreipdamiesi į skaitytoją, pabrėžė savo tikslą – burti ir vienyti apsišvietusius žmonės, kurie keltų savo darbais tėvynės gerovę. 19 amžiaus pabaigoje lietuviškoji inteligentija dar tik formavosi. Pirmoji nuo žagrės atitrūkusi karta, nors ir ragavusi mokslo, nebuvo itin sąmoninga. Kudirka beveik kiekviename laikraščio numeryje kreipdavosi į inteligentus. Žinodamas, kad inteligentų jėgas blaško smulkus ginčai, Kudirka kvietė įveikti ambicijas, nekerštauti, negriauti bendro namo, tautos ir tautinės kultūros. Sarkastiškai pašiepdamas inteligentus, kurie atšalo lyg šaltibarščiai, idealus susikrovė į pilvą ir į viską žiūrėjo pro savo smulkius egoizmo akinius, Kudirka vadino mandarinais. Smerkdamas už neveiklumą, ištižimą, Kudirka stengiasi sužadinti kiekvieno doresnio lietuvio, gal tik prisnūdusio, sąmonę. Kudirka dažnai cituodavo žodžius iš Frydricho Šilerio Orleano mergelės. Niekinga yra tauta, kuri dėl savo garbės neaukoja visko. Jis pats buvo apsisprendęs aukoti viską. Iš Varšuvos diplomuotas daktaras Kudirka grįžo į gimtąjį kraštą, į Šakius. Grįžta arčiau tėviškės, į tas apylinkes, iš kurių galima pasiekti Prūsiją ir Martyno Jankaus spaustuvę. Jis imasi ne tik gydyti ligonius, bet ir redaktoriaus darbų. Pats Kudirka, dar studijų metais pajutęs pirmuosius klastingos ligos požymius, dirbo negailėdamas jėgų. Jis neskyrė dienos nuo nakties. Juo labiau silpnėjo sveikata, juo daugiau dirbo, rašė. Iš pat pradžių Kudirka nėjo į kompromisus, nemainė savo idealų dėl trupinio aukso, gardaus valgio šaukšto. Grįžus iš Varšuvos, Šakiuose mane aplankė tėvas. Imk, čia tau 200. Tu kam man jūs duodi? Imk. Nusipirksi naujus daktaro instrumentus. Gyvendamas Šakiuose, Kudirka dažnai lankėsi už 20 km esančiuose Plokščiuose,
lietuvių inteligentų Petro ir Zofijos Kriaučiūnų namuose, šviesiame kultūros ir literatūros židinyje. Jaukius Kriaučiūnų namus pamėgo lietuviai ir kitataučiai inteligentai, domėjęsi Lietuva. Rami vieta viliojo kitų kraštų žmonės. Nemuno krantų grožybėmis, kurioms Europoje gali prilygti tik tai Reino.